Sveiki, mėly tautiečiai. Artėjančių švenčių proga noriu ir aš prisidėti prie sveikinimų ir linkėjimų. Ir šiandieną noriu pasidalinti vieną mažytę, paprastą, tačiau galingą praktiką. Kadangi mes gyvename materialiame pasaulyje, bėgame, lekiame, skubame, dirbame, rūpinamės artimaisiais ir savimi, mums padeda į priekį judėti tikslai. Tai mūsų vidinis varikliukas ir tai yra nuostabu. Tačiau būkime dėmesingi, jog tikslai, jie fokusuoja mūsų sąmonę į ateitį ir į tai, ko mes neturime, tam, kad galėtume siekti. Ši praktika, kurią šiandieną noriu pasiūlyti jums, vadinasi čia ir dabar. Tiesiog šiandieną apsidairykite aplinkui į savo kasdieninį gyvenimą ir susirašykite, už ką esate dėkingi šiandieną. Fokusuokimės į tai, ką jau turime, ne į tai, ko neturime. Ir tada, kada mes dėkingumo ir pertekliaus momente su didelė šypsena gyvenimui ir savo eisime toliau į priekį ir sieksime savo tikslų, mes žymiai arčiau ir žymiai greičiau priartėsime prie savo norų, prie didesnių pinigų, prie savo sėkmės ir laimės. Siūlau jau šiandieną pradėti būti laimingais, siūlau jau šiandieną būti dėkingais, siūlau šiandieną pasižiūrėti kitomis akimis į savo kasdienybę, nes kasdienybė nėra savaime suprantamas dalykas. Kiekviena diena tai yra dar viena dovana. Ir tai, kas mus supa šiandieną, tai yra nuostabūs stebuklai, kurie vyksta kiekvieną dieną. Dar kartelį sveikinu su artėjančiom šventėmis, linkiu visa ko geriausio. Ir pasinaudodama progą, jog atvykstu į Lietuvą jau labai greitai, kviečiu visus gruodžio 16 dieną 18:30 Vilniuje Artis viešbutyje prisijungti prie praktinio seminaro, kuris vadinasi Šiuolaikinis dvasingumas, santykiai su savim ir pasauliu. Tenais pratęsime pertekliaus temą ir jūsų laukia kai kokie siurprizai, meditacija ir daug įdomios informacijos. Tikiuosi iki greito susimatymo, dar kartelį linksmų šiltų švenčių ir pačio įdomiausio gyvenimo.